Kaip įprastai, kasmet darausi sau refleksiją ir jeigu esi mano Facebooko drauguose, greičiausiai ir tavęs paklausinėju keletą klausimų per gimtadienius. Tai vat mano šiandien 43 gimtadienis. Tai kadangi aš kitiem užduodu ir sau tą patį darau, bus įdomu kažkada peržiūrėti tas savo refleksijas, nes kasmet jos įrašinėju. Ir įprastai mano tokia seka yra kitiems, tai taip pat ir sau. Tai natūraliai pats pažiūriu filmuką, kurį dalinuosi apie gandriuką Pixaro ir ten yra labai daug išminties tame filmuke. Tai jeigu gauni tą filmuką, tai labai rekomenduoju per gimtadienius pažiūrėti. Toliau yra keletą klausimų, kuriuos užduodu ir iš to, kaip susirutulioja mūsų bendravimas, tai bent jau kartą metuose pabendraujam. Tai pirmas klausimas yra, kaip jaučiuosi, kaip žmogus jaučiasi. Antras klausimas yra, kas įvyko per praeitus metus. Vėlgi tai yra puikus metas refleksijom, visgi tai yra nauji metai, gimtadienis yra nauji metai, ne tie kalendoriniai mokestiniai metai, nu, mano galva. Taip pat yra klausimas, kokios reikėtų pagalbos, ko norėtų, nes kitą kartą pavyksta žmonėm padėti, suvest, vėlgi kadangi aktyviai dalyvauju ir verslo bendruomenį, ir ten savo projektus turiu. Tai šiandieną pats savo atsakinėsiu iš tos klausimus, šitą video rašinėjau savo, jeigu tau bus įdomu tokia kaip ir refleksija išgirst, tai malonu, kad žiūrėsi iki galo, nes tuo pačiu ir paprašysiu pagalbos. Tai sąrašas prasideda nuo to, kaip jaučiuosi, tai fiziškai įprastai tarp 8-9, nes vėlgi prisižiūriu ir kūną, ir ką valgau, kaip gyvenu. Vat emociškai taip, šitie metai buvo, na, kupini iššūkių, sakyčiau, netgi labai nedžiuginantis, bet suprantu, kad čia į šitą gyvenimą atėjau dirbt, atėjau iškest, nes čia ne viskas yra taip, kaip norėtų pagal ego. Tai va, aš turiu savo ir pasižymėjęs tokių keletą punktų. Tai dvasiškai jaučiuosi tarp 4-5. Tai dabar dėl to, kad aš tik ką grįžau iš Lalitos tylos retryto stovyklos, kasmet važiuoju, tai va, man taip labai faina, kad sutampa, kad prieš gimtadienį nuvažiuoti ir pabūt tas 3-4 paras tyloje, tai reiškia nekalbėti, pabūt su savim ir padėliot mintis, kiek jau kokie šešti turbūt metai, 6 kartai, kiek aš ten buvau, tai pasidalint galiu tiek, kad ateina suvokimai, nes atsakymai yra viduj, bet kad juos iškrapštyt, na, pašaliniai trukdžiai nepadeda. Tai man tyla šiek tiek padėjo susidėlioti ir dar metam, bent jau pusmečių į priekį, tokį aiškumo, ką aš noriu daryti, kur link einu ir minimum kokios pagalbos paprašyti. Tai toks perdegimo momentą, manau, pakeitė į tokią, na, pozityvę gaidą ir kaip bebūtų įdomu, kad man visą laiką grįžtant iš stovyklų įvyksta kažkas tokio, na, kaip čia pasakyti, kryptingo į priekį, ko aš norėčiau, greičiausiai tą pasąmonę ten su visata, kaip čia bebuvę, generuoja. Tai aš gavau pasiūlymą ir sutikau mūsų BNI Ąžuolo klube užimti viceprezidento plėtrai pareigas, tai metam laiko bus pakankamai įdomios veiklos ir aš tai vertinu kaip asmeniniam augimui. Aišku, labai dėkoju ir Vytautui Slakui, kad priėmė 8 metus tęst Ąžuolo klube ir sumyliu save veikla ir kad dar patikėjo tokią atsakingą vaidmenį, tuo būt vėliavnešiu, kad klubas gyvuotų, klestėtų, kadangi aš pats ir kitiems linkiu klestėjimo ir noriu ir savo projektam ir veiklom ir ką besugalvoju, kad tas klestėjimas vyktų. Tai toks vėlgi žinutė iš visatos, galbūt tai yra tylos retryto rezultatas, čia jau šito nesužinosim niekas, bet vėlgi tokios labai aiškios žinutės, kad aš einu klestėjimo link, save esu įvardinęs ir išsigryninęs per šiuos metus. Tai vat kas įvyko per šiuos metus, tai vat įvyko aiškumas, kad kaip save pozicionuot, kas aš toks, savęs tos paieškos, jos pas mane jau eilę metų, jau dar ir prieš tylos retrytus. Tai išsigryninau, kad kaip aš norėčiau, čia galbūt dar ego kalba, bet dorų žmonių ambasadorius. Tai save aš matau tokiu, kad padėt žmonėm,
padėt sau ir turėt reikalą su dorais žmonėm. Tai aš pats noriu būt doras ir kad mano akiraty būtų dori žmonės ir juos tarpusavy suvedinėt, jiem visaip kaip įmanoma padėt. Tai dėl to ir tuos klausimus per gimtadienius uždavinėjau su mintim, kad kai aš žinau, kas kuo užsiima, kas ko nori, kas ką nuveikė, tada yra lengviau tą pagalbos ranką ištiest ar bent jau vat, pabendraut. Tai mano labai toks didžiulis tokia kaip ir padėka klientam, žmonėm, kurie pasitikėjo, kadangi viena iš mano veiklų yra video paslaugos, tai video ambasadorius iš Mainstream Pro. Tai, tai dėkoju, kurie sutiko, patikėjo ir galėjau filmuoti ir tobulėti pats asmeniškai tiek perteikiant prekes, tiek paslaugas, tiek renginius, mokymus filmuojant, kuriant klipus, montažo reikaluose. Čia šitoj temoj augimas turbūt kaip muzikoje nėra baigtinis ir viskas prasideda nuo pasitikėjimo. Tai labai dėkoju žmonėm, kurie pasitikėjo, kurie sugrįžta po pasitikėjimų, rekomenduoja. Aišku, to tikrai norėtųsi daugiau, nes pakankamai buvo prieš porą metų finansiniai iššūkiai ir kuriuos dar reikia spręsti, tai kiekvienas ateinantis euras labai padeda spręsti ir plus dar norimus projektus norisi tobulinti, gerinti ir kad jie kurtų gėrį žmonėm. Tai vat video paslaugos yra viena ta veikla, kuri man padėjo pačiam išgyvent, pragyvent, tobulėt ir gauti to ūpo ir motivacijos tęst, nes pavyzdžiui 42 metų, kai buvo tylos retryte, tai buvo priimtas sprendimas, kad aš noriu vystyti platformas, noriu įdarbinti video marketingą, kad žmonėm skleist tą gerą žinutę ir pertikti taip sklandžiai, aiškiai, reiškia, kaip tik galiu. Tai vat per paskutinius metus turėjau progų ir įdomiom veiklom ir netgi sudėtingom veiklom ir kitą kartą tokios vos ne ant išsekimo ribos, nes tai yra labai koncentracijai, veiksmui, dėmesiui reikli veikla. Ir, na, džiaugiuosi, kad tą kūnas atlaikė, psichologiškai buvo visokių momentų, bet vėlgi šitam gyvenime nieko nėra lengvo, o kam yra lengva, kaip ten sako, ir tai praeis, nes viskas praeina. Tai atsinaujinti pradėjau čiužinių centro tinklalapį, čia kokį gal 10 metų nebuvo judintas projektas, tai pakankamai irgi kupinas tokių iššūkių, labai lėtai, dar nebaigtinis procesas, bet labai labai arti to, ką aš matau ir labai norėjau sukurti filtrą, sukurti patogų, paprastą būdą, kaip žmonės gali susirasti savo reikiamą čiužinį. Greta personalizuotas LT laukia savo eilės, tai jau žinau, ką reikės koreguoti, kad yra per sudėtinga kelionė žmonėms. Jeigu mane pažįsta ir užsakinėja, tai viskas gerai, bet tie, kurie nepažįsta, jiem yra dar per sunki kelionė, tai tą supratau ir labai pravertė bendravimas su verslininkais, jiem tiek video paslaugas darant, tiek bendrai bendruomeniai, kad viską reikia daryti paprasčiau, kiek įmanoma paprasčiau, nes žmogus šiai dienai yra. Ir aš pats neišimtis, ypatingai pagalvoti, ypatingai renkantis, tai jeigu nepasitikiu specialistų, tai būna dažniausiai tada ar ten kainos faktorius, ar kažkas lemia. Tai vat, atnaujinant tinklalapius irgi labai gera patirtis stebėt, kaip aš pats rinkčiausi ir kaip žmonės renkasi. Tai čiužinių centras ir personalizuotas, tai yra mano jau, dabar galvoju, kokie gal 16 metai kūdikiai. Personalizuotas yra jaunesnis, bet pats konceptas šitoj miego industrijoje yra pakankamai jau su patirtim, su stažu ir vis dar matau, kur galima tobulinti ir mažiau žiūriu konkurentus, daugiau žiūriu, kaip aš jaučiuosi, kaip sukurti tą pačią gerą patirtį ir duoti gerą produktą. Myliu save, labai džiaugiuosi, kad prisijungė virš 60 jau ekspertų myliusave.lt projektui, aš kaip jį vadinau, tiltai darnos link. Labai faina ir aš labai norėjau savo svajonių partnerių ir šiais metais vienai pagalba Premos festivalis prisijungė ir buvo pirmieji pardavimai su Mandalos festivaliu Sigita irgi labai fainiai pavyko susibendrauti ir netgi vieną video laidą sukurti ir publikuoti. Yra dar laidų Myliu save, kurios nepublikuotos, nes tiesiog fiziškai yra labai sudėtinga tokius projektus daryti, nes kiek žinau, ne visi žmonės apskritai geba interviu formatą karpyti ten
kontekstą sudėliot, kad būtų sklandus, fainas, ten pusės valandos trukmės epizodas. Tai su Myliu save platforma irgi yra toks labai įdomus augimo etapas man pačiam asmeniškai, nes vystyt platformą nesėdint ant pinigų maišo, neprisiskolinus, tai yra iššūkis kaip reikiant, nes kaip man vienas irgi pernai metai žmogus pasakė, kad be 100 000 tokių platformų geriau eurų net nepradėt vystyt, 50 tai čia būtų toks, sau. Tai antri metai į BNI sugrįžau irgi su šito projektu, nes tikiu, kad tai yra geras darbas žmonėm, nes Myliu save man pačiam padeda, pavyzdžiui, suprast, ko reikia žmonėm, ką kiti gali padėti, kaip padėti tiem žmonėms sugrįžti į darnos kelią, nes mes esam visi darnoj, bet tas ego nuveda į šoną, tai reikia sugrįžti. Tai man patinka idėja, kad aš galiu su šiuo projekto pagalba suvest tie, kurie gali padėti žmonėm išeiti iš ten tų pykčių, baimių, nerimo, streso, depresijų, kas ten bebuvę. Ir tuo pačiu patys jie turi galimybę tą turėti eterį ir galimybę išreikšti, ką jie daro, kaip jie daro ir per platformą turėti galimybę netgi gauti tų pačių klientų, nes tai yra vėlgi tikslas, kad suktųsi apyvarta, žmonės galėtų nupirkti, žmonės gautų iš to naudos ir visi būtų toj laimėtojų pozicijoj. Tai BNI klubas sugrįžau ir ačiū labai, nes irgi buvo su nuotykiais. Dabar galvoju, kokie 4 klubai nenorėjo priimti, nors aš 7 metai buvau narys, padaręs metų pertrauką, sąmoningą metų pertrauką, nes norėjau keisti klubą. Ir dabar galvoju, kokie 4 klubai nepriėmė. Tai irgi toks buvo akibrokštas, kaip atrodo, buvau hiperaktyvus ir atrodo ir padėjau ir ten, ir netgi bendradarbiavimo, tai tokia komanda tarp skyrinio kuravau. Ir pasijaust persona non grata buvo toks labai stiprus šaltas dušas ir galvoju, čia gal su manim kažkas negerai. Tai aišku, kažkas negerai, nes jeigu žmogus nepriima, daug žmonių jeigu nepriima, tai reiškia kažkas ne taip. Bet ačiū Vytautui, kuris pasitikėjo ir dar galop patikėjo tokias atsakingas pareigas, nes tai yra vėlgi iš dalies ir klubo veidas. Tai man yra labai stipri motyvacija ir ačiū tau, jeigu ir žiūri šitą iki šio momento, kad padėti reprezentuoti tuos žmonės, kurie yra klube, pritraukti naujus žmonės, kad pamatytų, kad visgi ta bendrystė yra jėga, ypatingai negandų atveju, kadangi mano atveju galėčiau vadinti save negandų čempionu ir kaip jas išbūti, iškęsti. Ir bendrystė yra praktiškai tas elementas, kuris padeda ir man labai padėjo nenublūst, nes esu dalinęsis ankstesniuose gimtadienių refleksijose, kad ir bankroto teko patirti, ir kai niekam nesipasakojau, ten laikiau savy, tik tais artimieji žinojo ir ten stogas rovė ir, kaip sakau, keli metai išgyvenimo. Tai buvimas bendruomeniai tuo metu man pakėlė ūpą ir ateiti tuos verslo susitikimus, pažiūrėti, kuo žmonės gyvena, kaip jie ten dalinasi, ten kokios aistros verda, kokios euforijos, kas ten pasisekė, ko ieško ir išeiti iš tų savo asmeninių negandų buvo gerokai lengviau. Tai BNI klubas yra, mano galva, yra viena geriausių, gal netgi bene geriausia investicija į save. Tai yra man kaip minimum kaip vyrui, tai yra investuoti į idėją ir tokią perspektyvą, kad klestėčiau, nes tai vėlgi yra verslo klubas orientuotas, kad būtų uždirbami pinigai, kaip save reprezentuoti, labai daug mokymų, labai daug susitikimų ir tuo pačiu kaip būti tuo geru žmogum, tuo būti darnių žmonių apsupty ir padėti kitiem. Tai tas pagalba kitiem, plus gaunant ir pačiam naudos, tokia yra super įrankis, super bendruomenė, kur ten irgi galima, aš kaip suprantu, tobulėti iki begalybės, nes vėlgi, kad duoti ir gauti rekomendacijas, protas krečia pokštus ir kad tai suvokti, įvaldyti, labai įdomu. Tai džiaugiuosi, kad esu šitoj bendruomenėje ir, kaip sakau, turbūt jeigu būtų reikėtų rinktis, kur paskutinės lėšas investuoti ar kokią reklamos formą, tai būtų BNI klubo narystė. Tai dėl to aš net nevertinu, kiek tai yra pinigų, mano tikslas ten būti ir vienokias ar kitokias ar pareigas užimant ar paprastų narių, nesvarbu, bet aš turiu ten būti ir aš žinau ir labai džiaugiuosi, kad esu. Tylos stovyklos, pasikartosiu, tai džiaugiuosi, kad turiu galimybę ir ten sudalyvauti ir kas labai faina, kad netgi vienas BNI klubietis prisijungė, tai mes buvom
bent jau kaip ir kiekvienas sau, bet labai vis tiek džiugina, kad žmonės ateina, prisijungia, tai vat, džiaugiuosi, kad myliu save pagalba, dar du žmonės atrado tylos stovyklas ir atsiliepimai faini ir tikiu, kad tiem žmonėm taip pat tas suvokimas ir plėsis ir tos jų veiklos, tie lūkesčiai, žodžiu, su tuo ego susidorot bus gerokai lengviau po tylos. Nors rekomenduoju kas pusę metų važiuoti, aš įprastai metus kartą važiuoju, bet turint galimybių, manau, reikėtų pasikliauti, nes man patinka Lalitos vedimas ir jos erdvė, ten viskas yra super. Tada pradėjau mokytis grot pianinu. Turiu tokią idėją, kad kadangi ten tą kairę dešinę smegenų dalį kažkaip sujungt, ten vėlgi logika, emocijos ir ten vėlgi chaosas, kadangi turiu tokią duotybę, kad labai turiu daug įvairių veiklų ir išgirdau, kad mokymasis grot yra ta vieta, nežinau kaip čia, funkcija, kai padeda sujungti tas abi dvi dalis, tai patikėjau, kad mokindamasis grot, mano smegenys sugeneruos geresnius atsakymus, geresnius sprendimus. Kažkaip išmoksiu būt ta darni asmenybė, kad ir žmonės turėtų daugiau bendro ir man pavyktų ir prisiminti, ir sukurt, ir pastebėt, ir pajaust. Žodžiu, kad būtų darnesnė savęs versija, tai grojimas to, ko iki šiol nedariau, tai vat nemoku, kai mokinuosi kairę ranką valdyti ir skaityti natas. Čia yra pats svarbiausias dalykas, nes tas mokintis, kaip sako, naują kalbą, tai man muzikos natos yra kaip nauja kalba ir įdomi kelionė. Tai pasirinkau labai sudėtingą mano vertinimo kūrinį, turiu mokytoją, kuri ten surašo ant natų, kur kokį pirštą spaust. Tai sėdžiu valandom ir faina, kad tos valandos jos neprailgsta ir tikiu, kad man pavyks minimum tą sudėtingą kūrinį išmokti ir sekančius, kurie jau yra eiliai. Nes akordeonu groju, ten gitarą šiek tiek groju, bet natų niekada neskaičiau, tai reiškia viskas tik iš atminties. Tai vėlgi noris to tokio daugiau disciplinos, daugiau konstruktyvo ir tas sprendimas ir ėjimas. Tai yra ūpo, suprantu dėl ko, tai grojau ir bus faina ir pasirodyt, kai turėsiu galimybę kitiem, koks galiu būti fainas. Nes muzika visą laiką kažkaip tokia duoda fainumo. Pradėjau skaityti Bhagavad Gita. Tai Bhagavad Gita tai yra, kaip ten traktuojama, yra 5000 metų ten tų vedų išminties, toks iš kartų į kartą perpasakojimų, tokia knygų čia, jos yra 4, bent jau kokią versiją aš turiu ir man vėlgi padėjo susivokti, kad aš ką turiu daryti, tokia kaip išvada, ten labai daug visko rašos, bet ką savo pasiėmiau ir tokia esminė žinutė, kuri vis ateina patvirtinimas, po kiek laiko pakartojus, greičiausiai gal kiti dalykai tokie esminiai užsifiksuotų, bet man, kad aš per savo tokią egzistenciją, per savo kol esu šitoj žemėj, tai daryti veiksmus, kurt gėrį, kurt vertę savo būtimi, kad ir kokia ten forma būtų doru, geru, veikliu žmogum per veiksmą ir neprisirišti prie rezultato. Nes pastebėjau, kad mano tos emocinės negandos, tos, kai nedžiugina, man patinka šitas žodis, ar ten tie rūpestėliai kamuoja, tai jie yra iš galvos ir dažniausiai dėl to, kad yra prisirišimas. Tai išmokt daryti veiksmą ir neprisirišti prie rezultato jau. Nes vėlgi aš suprantu, kad rezultatas ateina iš aukščiau. Ne aš sprendžiu, ar žmogus ten pirks, ar žmogus pasitikės, ar darys tai, ką aš norėčiau, kad padarytų. Mano pareiga ir užduotis yra tiesiog daryti veiksmą, o kas gausis iš to jau nebe mano reikalas. Tai šito aš mokinuosi. Ir per tylos stovyklas labai aiškiai atėjo tas suvokimas, kad aš turiu į tai susitelkti ir Lalitos vedimas, ir ten pavyzdys, kaip jinai su mažai resursų didžiulius darbus daro ir man yra ir įkvėpimas, dėl ko aš ir pas ją važiuoju, ir tuo pačiu pat suprantu, kad aš turiu laikytis tos krypties, ką rekomenduoja ir Bhagavad Gitoj, kad daryti veiksmą, kuriant gėrį ir vertę, kuriant nebūt tuo tinginiu ir neprisirišti prie rezultato. Ir aišku, tos laikyti švaros, darnos, būt ta, kaip sakau, žmogaus asmenybė, o ne vadovautis instinktais ir tenais būt tuo gyvulišku kažkokiu tais neaišku kuo.
Džiaugiuosi, kad pradėjau dėvėti uniformą, kadangi aš įstojau į šaulius jau prieš praeitą gimtadienį, bet vat dabar džiaugiuosi, kad dėviu uniformą su 1026 kuopos, komunikacijos kuopos emblema. Tai man irgi toks kaip ir na, nu, įdomios patirtis vėlgi būti tokioj sukarintoj savanoriškoj struktūroj, matyt, kas ten vyksta ir aš tikiu, kad tai padės ir mano paties veikloms ir tam pačiai vienai bendruomeniai būti ir pastebėt, kiek ten tos savanorystės pas mane yra, kiek ten yra iš to vat ego, kad tenais, nes vėlgi faina užsivilkti uniformą ir būti minimum tuose šventėse. Bet mano tikslas yra, kad įdarbint tas savo video marketingo žinias, nors ten kaip ir nelabai priima to pavadinimo marketingo, ten nieks nieko neparduoda, bet aš tikiu, kad marketingas yra visur ir kad daryti įtaką per video formatą yra labai tikslinga ir gerokai efektyviau negu tiesiog iš lūpų į lūpas, nes tai yra per lėtas formatas. Tai va, tai aš esu ten, kad kurčiau video edukacijas, tai labai laukiu vat, naujų nurodymų, kurie rugsėjo mėnesį atsiras, tai vėlgi su kamera, su savo tom gebėjimu vest interviu ir formuluot, strateguot, kas turėtų būti, kokia seka pasakyta. Tai vat, man šaulystė yra apie tai ir aš turiu pageidavimą šaulystėje įdarbinti savo tai, ką jau daug metų darau savo veiklose, kad tas per video žinutę išnešt tas svarias žinutės, nes ta bendrystė, darna ir saugumas, ego taip minimum padeda, kad išeiti iš tų stresinių situacijų, kai žinai, ką daryti, yra daug lengviau negu sėdėti baimiai ir prisigalvoti. Na ir paskutinė žinutė, kas įvyko, tai jau keletą metų labai ieškojau džiovintų slyvų, mano top delikatesas yra, kol kalbu net seilės kaupęs, džiovintos slyvos su kauliukais iš Ukrainos. Tai va, ačiū Tadui, kuris parskraidino 10 kg, aš ten įsivaizduoju, tas lagaminas gal netgi iki šiol kvepia slyvom, nes jos yra itin kvapnios, nes ukrainiečiai moka slyvas džiovint, kad jos būtų tokios aromatingos ir man ten, tai va, jeigu žinot, kaip jų gauti iš Ukrainos, tai duokit žinot, aš visą laiką už čia, aš ten pasitaupydamas pakankamai ilgą laiką tą 10 kg dingo netikėtai, vat, montuojant ir vis net nejučia, vat, traukiant ranką ir tos kauliukus ten spjaudant. Fainiai. Tai va, ko norėčiau, tai ačiū, jeigu iki šios vietos daklausėjai, tai vėlgi tas žinutė ir visatai, ko aš norėčiau, tai aš kaip video ambasadorius iš Mainstream Pro labai noriu toliau dirbti, noriu kurti vertę žmonėm, noriu uždirbti, noriu, kad tuos uždirbtus pinigus investuoti į gerus projektus, tai vat ir žmonės, kurie pasitikė video paslaugom, tai yra ir renginių filmavimas, daugiau tokių kaip ir mokymų filmavimas, reklaminių žinučių filmavimas, o kas reklaminė žinutė, tai pagalvot, ką geriausiai daro ir kaip žmogus galėtų išgirst ir sakyti, va, tai yra man. Vėlgi tai yra strategavimo reikalas, tai yra filmavimo, tai yra montažo, tai yra labai kompleksinis reikalas, tai aš esu tame, man labai patinka tos tokios sudėtingos užduotis ir manau, kad jos sekasi daryti. Tai ir tų idėjų pavyksta sugeneruoti, kitą kartą net man pačiam keista, iš kur ateina idėjos ir klientai sutinka ir sako, o, wow, net nepagalvojam ir darom ir tai turi įtaką ir paskui tai tokia kaip gniūžtės efektas, nes video, kodėl video, nes tai metus turi įtaką, nes pavyzdžiui, va dabar va vienai parodai padedam super namų, jie nenaudodavo video žanro tokia forma, kad socialiniuose tinkluose, tai dabar va, aš labai džiaugiuosi Dariui už pasitikėjimą arba va Nerijui Jasinavičiui, kuris irgi va, savo mokymus filmuoja ir kad žmonės, kurie juose būna arba tenais vėlgi daugiau naudotų. Tai va, žodžiu, video paslaugos, jeigu pažįstat verslininkų, amatininkų, kurie nori to dėmesio, matomumo ir aiškiau iškomunikuoti, ką jie daro, nes dažnai tokia, jau ir pats esu pastebėjęs, kad klientas negirdi tai, kaip darytojas ką mato, nes susikalbėti reikia. Tai vat video formatas padeda, galima netgi skirtingas versijas daryti, kol pagauti skirtingą tau žmogaus dėmesį ir iškomunikuoti tą žinutę, kad išgirstų. Nes būti išgirstu šiai dienai tai yra jau valiuta. Dėmesys valiuta ir būti išgirstu yra valiuta. Tai tą gebėjimą galima lavinti ir aš dažniausiai pas mane kreipiasi tie, kurie pirmosius kartus tą daro, arba labai tiksliai žino, ko nori ir tiesiog reikia įgyvendinti. Tai plus, jeigu pažįstat žmonių, kurie bijo eiti prieš kamerą, tai vat netgi pradėjau
nepaminėjau, jo, kad apžvalgos LT startavo, tai reiškia projektas, kurio tikslu aš imu interviu iš verslių žmonių, mes pasidarom namų darbą prieš tai ir tikslas to video, kad galėtų įsidėti savo tinklalapius, natūraliai soc tinklus ir dar paleistos reklamos, kad iškomunikuot, kuo užsiima ir Šiaip žmonėms patinka, kiek žinau, interviu formatas, jeigu jisai yra toj temai, kuri yra aktuali tuo metu, bet vėlgi video jisai neturi savo baigtinio reikalo, baigtinės tos trukmės. Tai apžvalgų projektas yra tam, kad verslininkai turėtų galimybę iškomunikuoti, ką jie daro geriausiai, kodėl jos turėtų rinktis, o mano užduotis yra, kad tai nuskambėtų teisingai, aiškiai, lakoniškai, kad būtų suprantamai ir tam tikros žinutės būtų tam tikra seka, nes klausimai valdo bet kurį pokalbį. Na, aišku, paskui dar montažas daro savo stebuklus ir visas tas filmavimas, ten minimum 3 kamerom. Tai apžvalgų projektą turiu šalia Myliu save projekto, nes Myliu save laidos buvo ir platforma tam, kad daugiau tokio sąmoningumo, tos darnos, dvasingumo, ten psichoterapinės, tos terapinės pakraipos, o apžvalgos yra visa kita. Tai reiškia, aš turiu dabar 2 projektus, kurie yra įdarbinantis video projektus ir man Myliu save projektų labai reikalingi pinigai, tai ką aš uždirbu ir ką man pavyksta savo resursai sugeneruoti, tai tobulinti tinklalapį myliusave.lt, šiai dienai reikia apie 4000 tinklalapį per darimui, nes iki šio momento yra tik tais tokia testavimo versija, po truputį ten tobulinama, bet esu pasiskaičiavęs, kad kažkur 4-5 tūkstančių eurų reikia, kad jis būtų toks, koks turi būti, nes tokios platformos Lietuvoje dar nėra ir tai, jeigu taip iš komercinės pusės žiūrint, tai yra daugiau tokia kaip tarnystė. Nežinau, kada atsipirks visi pinigai, kiek aš ten įdedu šitą projektą, bet aš tikiu, kad jisai daro gerą darbą minimum. Matau, kaip iš paieškų daugėja žmonių, kurie atranda, dabar į mėnesį kažkur ateina apie 1000 lankytojų. Kažkiek tais yra tų pardavimų, bet vėlgi dabar fokusas netgi ne į tuos pardavimus. Aišku, idealu, kad būtų jų daugiau, bet mano dabar pirmas tikslas yra suformuoti asortimentą, kad žmogus atėjęs jisai galėtų lengvai surasti, kas jame yra. Ir aš dabar matau, kad tos tinklalapis, koks jisai yra, jame yra labai sunku surasti informaciją. Nebent ateina iš paieškos, tada viskas aišku. Tai dabar dirbam labai aktyviai jau 2 metai su filtro kūrimu, kad žmogus atėjęs jisai galėtų jau pagal tam tikrus kriterijus, kurie jam yra aktualūs, susiaurinti tą vadinamą paiešką, nes pasiūlymų tinklalapį yra jau iš 60 ekspertų, ten dabar nežinau, kiek 100 yra pasiūlymų ir renginių, ir paslaugų, ir prekių. Tai jeigu turėsit galimybę, Myliu save 10 jau yra parašyta prisidėti finansiškai, nes kaip ten sako, vieni būna kažkam kažką aukoja, tai Myliu save yra vieša organizacija, turim rėmėjo to gavėjo statusą, tai jeigu galit prisidėkit finansiškai, būsiu dėl to labai patenkintas ir dėkingas ir tai bus bendras geras darbas, kaip sakau, nepravalgymui. Čiužinių centrų ir personalizuotas LT reikia klientų, tie, kas nori išsimiegoti fantastiškai, jau pats kaip miego ambasadorius, čiužinių technologas, ekspertas, jau drįstu teikti, nes pavyzdžiui, netgi tas korekcijas kitą kartą ir pats važiuoju daryti, keičiu medžiagas čiužiniuose, kad žmonės gulėtų teisingoj padėty, kad jie rytais būtų žvaliausia, fainiausia savęs versija. Tai kad šitas projektas Myliu save, ten apžvalgos, kad jie ten įsivažiuotų, vėlgi reikia pinigų, o pinigai gali būti iš tų veiklų. Tai mano tokios 2 pagrindinės kojos, ant kurių stovi mano visas gerbuvis, tai yra čiužinių prekyba, gamyba ir video paslaugos, tai personalizuotas LT ir čiužinių centras LT. Tai yra tos temos, kurioms ieškau ir rekomendacijų ir labai praverstų. Tiesiog, jeigu žinot, kad kažkam reikia čiužinio pagalvės, reikia lovos, tai supažindinkit. Taip pat ieškau baldininkų, nes noriu įdarbinti, turiu dar iš seniau keletą tokių domenų, kaip spintos LT, lentynos LT, virtuvinė LT, tai noris padaryti tokius specializuotus elektroninės parduotuvės. Tam reikia patikimų partnerių, nes pats baldų gamybą nebeplanuoju grįžti, nes tiesiog jau iš to, ką išvardinau, skamba daug ir kitiem atrodo čia, wow, kaip galima nepasimest, tai taip turiu tą savybę, kad esu blaškantis tarp kelių veiklų, bet tiesiog, aš su viena negaliu. Tai tam reikia arba pinigų, arba komandos, arba viso, ir to, ir to. Tai daugiau klientų reiškia daugiau galimybių, kad komandos plėstus. Tai tas baldų maestro su baldų tinklalapiu tikiu irgi atsiras dar vienas
finansinis palaikymas, kad iš tų galimų pardavimų, iš kurių uždirbsim, tai galėsiu toliau dėti. Nes mano dūšios projektas tai yra apžvalgos ir myliu save, tai vat aš noriu, kad jie būtų, padėti žmonėm parodyti, kas jie yra ir tuo pačiu atrasti tuos, kurie yra, turėtų būti, kuo pasitikėti. Tai vat mano tikslas yra tos dorų žmonės surasti, suvesti ir kad ten būtų fainiai ir jie galėtų ten spręsti savo tos rūpestėlius ir būtų visi patenkinti. Tai va, aišku, labai noriu paauginti ir tą BNI Ąžuolo klubą, nes aš įstojau dėl to, kad man patinka Vytauto Zlatkaus asmenybė ir belenkiek matau, kad galiu iš jo pasimokinti, iš visų žmonių, kurie nepriklausomai ten, kas milijoninius verslus valdo, kas yra matininkai, kiekvienas turi savo ir matymą, ir patirtį, ir buvimas tokių žmonių akiratį mane patį įkvėpia, mane skatina patį augti, netingėt, kaip minėjau, kai buvo bankrotų laikotarpis, man nors ir kito klubo nariai, bet vėlgi visur žmonės, kurie yra aktyvūs, norintys iš gyvenimo daugiau, jie įkvėpia ir pastumia, tai aš suprantu, kad tai, nu, be to aš negaliu, nenoriu, tai norėčiau ir su kitais pasidalinti, vėlgi, darnių žmonių ambasadorius, tai dorų, tai tuos žmonės noris ir įtraukti, ir dažniau juos matyti, ir su jais susipažinti. Tai klubas yra apie tai, man patinka apskritai klubo idėja, kad reguliariai žmonės susitinka, dalinasi, vardina, ko ieško, ko nori. Ir idealiu atveju, jeigu galiu padėti, dar ir toks vidinis pasitenkinimas, o kai jau gaunu dar ir pats užsakymų, tai iš viso tai yra wow. Nu, reiškia, nėra preteksto ten dvejot ar ten kažką tais prisigalvoti negatyvaus. Vėlgi, nu, visiškai būti amžinai pozityvė neišeina, bet vat to pozityvo gauti BNI klubo pagalba, kas savaitę sustinkat, ar ten 3 kartus per savaitę. Kas 3 savaitės renkamės online, 1 kartą gyvai. Tai vat labai, dar toks fainas momentas, kas aš kai ieškojau BNI klubo, aš labai norėjau, kad būtų vėlesnis klubas, nes aš esu pats totalus pelėda ir, na, aišku, čia gal dar reikės padirbėti su savim, kad baigtųsi mano naktiniai darbai ir tą išsilavinti discipliną ir įprotį, kad keltis geriau anksčiau ir pradėti daryti, nu, ypatingai montažo, nes su montažu reikia labai susikoncentruoti ir man kažkaip naktį lengviau tas daryti sekdavosi. Tai vat, bet BNI'os pagalba norėjau tos klubus, kurie yra vėlesni, kurie dėja nepriėmė ir netikėtai, kas labai yra retas atvejis. Aš iš tikrųjų net nežinau atveju, kada būtų pakeitę BNI klubai laiką. Tai man įstojus į BNI Ąžuolą, kuris 6:30, dar iki spalio 1 rinksis šito laikotarpiu, kad nusprendė kolektyviai pavėlint laiką. Tai mano svajonė į didesnį klubą įstot, kuris rinksis vėlesnių laikų ir fainoje aplinkoje, ir mes rinksimės ten Hiltone, tam buvusiam Kempinski. Tai čia irgi toks, nu, wow, atrodo, vat, visata siunčia dovaną tokia neįprasta forma. Tiesiog reikėjo priimti sprendimą ir vat, sukandus dantis, nu, gerai, ten, kadangi 6:30, tai rinksime 6:30, ten buvo irgi nelabai faina erdvė, mane ten erzino pirmosius kartus, kai lankiausi, kad, nu, galvoju, nu, tiek to ten į mėnesį kartą, ten tebūnė ten toje erdvėje ir vat, priėjo sprendimas. Tai vat, irgi tokia pamoka, kad nereikia prisirišti man prie to, ką dabar matau, nes gyvenimas dinamiškas ir tiesiog geriau patikėti bendra vizija ir laikytis tos krypties. O vėlgi rezultatas nuo manęs nepriklauso. Tai vat, vėlgi pasikeitė laikas į tai, kokie aš idealiu atveju norėjau ir pasikeitė vėlgi priimtas sprendimas, į kokią erdvę kelsimės irgi, kas man yra wow. Tai vat, irgi tokia pamoka buvo, kad reikia būti ir BNI Ąžuole, man labai patinka ir bendruomenė, ten tokia, aš viso jį vadinu kaip raganų klubų, ten daug tokių jautrių, švelnių žmonių, kurie ne tik just business, tai va, tas man labai patinka. Ir aišku, tokia galop labai noriu suburti, turėti galimybę ir resursų ir pakankamai užsakymų, kad suburti video specialistų komandą, kad galima būtų vystyti tos projektus, tiek apžvalgas, tiek Vivaldi projektas, kuris yra stalčiuje, ten, taip pat tos reklaminius klipus kurti, jaunesnių, jeigu žmonių būtų, vėlgi, aš kaip suprantu, vis tiek ateina karta, kuri šiek tiek kitaip mato pasaulį ir tai yra normalu. Tai vat, kadangi aš jau arčiau dinozaurų, tai komanda jaunesni žmonės praverstų, tai bet vėlgi viskas turi savo kaštus, tai dėl to norėtus turėti daugiau ir užsakymų iš video paslaugų, kad galėčiau samdyti žmonės ar bent jau kaip ten partneriausių žmonėm ir kad tos dalybos būtų visiems win-win. Tai va, tai ačiū, kad iki šio momento žiūrėjai, jeigu gali finansiškai prisidėti, labai padėtų, tai po video bus mano rekvizitai, ten myliu save
.lt/10 arba ten, jeigu padarysi pavedimą, tai bus labai gerai, jie labai tikslingai bus panaudoti tinklalapio vystymui, kad tie tiltai darnos link jie klestėtų, būtų jų daugiau tų tiltų prikurt su šito projektu. Na ir ką, ir linkiu klestėt, fantastiškai išsimiegojus ir pabus pačiu laiku. O aš Darius, miego ambasadorius, video ambasadorius, baldų maestro, dorų žmonių ambasadorius. Linkiu klestėt. Ačiū man, kad žiūrėjai. Man su gimtadieniu. Nu ką, ir iki sekančio. Įdomu, kas bus tais, ką per 44 metų refleksiją galim bus pasidalinti. Iki.